Šiais laikais žmonės ieško savo šaknų, kalba apie tai, kas yra lietuviškas tapatumas, ką reiškia būti lietuviu. Ir be abejo, dažnas galvoja apie lietuvišką gastronomiją. Mes visi žinom cepelinus, bulvinius blynus, valandėlius, šaltibarščius, bet žmonės, kurie jų nemėgsta, jie užduoda klausimą. O jeigu ne bulviniai patiekalai, tai kas? Iš istorijos žinome, kad bulviniai patiekalai išpopuliarėjo tik tai 20 amžiaus pirmoje pusėje, ir ypač sovietmečio. Tuo tarpu ankstyvesnė senoji lietuviška virtuvė, jį užfiksuota 19 amžiaus pabaigos, 20 amžiaus pradžios gastronomijos knygose. Ir pirmojoje gastronomijos knygoje lietuvių kalba, Liudvikos Didžiulienės žmonos Lietuvos gaspadinėje, mes nerasime nei vieno patiekalo iš bulvių. Bulvės yra tik viename dviejose receptuose krakmolo pavidalu ir dar berods vienoje sriuboje kaip ingredientas, tačiau bulvinių patiekalų nerasta. Ir žmonėms, kurie ieško savo gastronominio tapatumo, kurie nori pasakyti arba surasti patiekalus, kurie buvo populiarūs Lietuvoje arba laikomi lietuviškais iki bulvių paplitimo, aš jiems visada sakau, paimkite Liudvikos Didžiulienės žmonos knygą ir ten jūs rasite savotiškai nufotografuotą Lietuvos gastronomijos pasaulį tokį, koks jis buvo tada, kai bulvės dar buvo retenybė.